Labas visiems. Labas visiems. Na, pradėk tu turbūt. Okei, okay, aš kaip visada, tai sveiki visi bičiuliai, iš tikrųjų, čia Urbietis, čia Evgenijus. Jau ne kartą jau matot mus kartu, taip. Iš tikrųjų, toje pačioje vietoje, mes čia prie to pačio stavo, ta pati siena, ta pati lenta. Ir kiek dabar maždaug valandų yra? Kiek? Ne, turim valandų, viskas okei, okay. Tiesiog man, žinai, tas telefonas, ta laikrodis, žinai, jis vibruoja, man viskas okei, okay. Važiuojam. Pas mus viskas, kaip visada, labas, aš esu Evgenijus, čia Urbietis. Dirbam dabar valandą virš, galvojam, kaip geriau padaryti tai, kas naudinga gali būti jums. Tiems žmonėms, kurie nori judėti į priekį, kurie nenori švaistyti laiko gyvenimo savo veltui, kurie nori suprasti, koks jūsų pašaukimas, kokie jūsų talentai. Ir čia yra darbinis failas. Ko? Kurso, iš tikrųjų, mes sugalvojom su Evgenijum, iš tikrųjų, aš sugalvojom, nu, tas man, kaip pasakyti, idėją daviau ir aš pagalvojau, kad aš noriu kažką suteikti, nors aš šiai dienai žinių neturiu labai daug, patirties irgi daug neturiu, bet aš pažįstu ir bendrauju su įdomiais žmonėmis, kurie turi tų žinių, kur yra savo srities ekspertai, šiuo momentu Evgenijus yra ekspertas, kuriuo mes, vat šiuo kurso metu mes ir bendradarbiausim iš tikrųjų. Taip. Norim kuo daugiau vertės iš tikrųjų suteikti tiek jauniems, tiek vidutinio amžiaus, tiek dar kažkokio vyresnio amžiaus žmonėms. Šitas kursas nebus, kaip pasakyti, tik tais tiems arba tiems. Tai iš tikrųjų bus visiems, kurie ieško savęs, ieško savo galbūt mėgimos veiklos, nori pažadinti savo potencialą, nori save kažkaip pastatyti taip ant žemės, kad jaustumės gerai, nežinau, būtum laimingas, darytum tas, kas patinka, taip pat skleistum gerą energiją, nežinai, jeigu aplink save, žinai, skleisi tik negatyvą, tai dažniausiai, kurie sėkmingi yra žmonės, jie nuo tavęs pabėgs, o kurie yra negatyvus, tu juos pritrauksi. Ir kaip žinai, aplinka formuoja mūsų pačius, ir kaip tenais yra, tu esi vidurkis savo 5 draugų, nu tai... Taip. Apsižvalgyk ir iš tikrųjų tada gali pasižiūrėti. Tai va, iš tikrųjų mes su Evgenijum, kaip vadinsis kursas, kaip mes... Nežinau, o padarom taip, draugai, papasakojom, ką mes darysim, ir tada daugiau parašo komentaruose, kaip jie mano pavadinti šitą kursą reikėtų. Okay. Aš YouTube įdėsiu šitą video savo, tu irgi įdėsiu jo, nu, tai ten atviras ar uždaras, gal jūs tik prenumeratoriam, čia nesvarbu. Taip, aš tai įdėsiu, aišku, viešai, aš visada viską pasakoju. Ir tada iš jūsų noriu, prašau, prenumeratoriai, visi, kas matote, parašykite pačiu, kaip manote, turėtų vadinti šitas mokymų kursas. Jo trukmė, vėl aš savo, jo temos yra, bus 10 pamokų paskaitų, iki 2 valandų viena, 2 kartus per savaitę, tai yra 6 savaitės. Temos paskaityk. Ir Urbietis bus tas, kuris uždavinės klausimus ir bus vedantysis, nes aš ilgai laukiu, kad ateisi mano gyvenimą fainas jaunolis, labai keista taip sakyti, aš nesijaučiu senas. Bet taip keista sakyti, jaunolis, žinai, nu plemba, nu gal ne. Gal geriau ateis draugas, kuris sakys, aš tik baigėgi šiais metais, jo, 12 klasės. Nu va, tai jis yra ta žmogus, kuris ilgai jo prie to, kad įrašyti kursą jaunimui. Jo, iš tikrųjų, tai vat, kursas bus tame, kad aš būsiu toks, kaip pasakyti, mokinys ir geisiu per tą visą kursą, aš uždavinėsiu klausimus, kas man bus neaišku, aš stosiu, rašysiu. Atstovausi visą tą, žinai, jaunimą, kuris nežino kur stoti, nežino kas jis, ne, pyksta, liūdi, labai gerai. Jo, būtent, ir iš tikrųjų, kiek mes čia dabar bent esam pasidalinę į 4 modulius, aišku, gali viskas kisti, mes čia tik tais pas mus yra toks paruoštukas tam tikras, bet iš tikrųjų, apie ką mes pradėsim kalbėti, tai kas iš tikrųjų yra žmogus, iš tikrųjų, toks keistas klausimas, iš tikrųjų, kas yra žmogus, bet iš tikrųjų dažnai, nu, žmonės, kaip pasakyti, nežino. Nežino, visiškai nežino, nes niekas neaiškina, sako, biologija, nu, širdis, kepenys ir viskas, bet kad ir ką, taigi visiškai nereikalinga informacija, šiaip, o reikalinga emocinis, ne, psichinis, kas tai yra, intelektai, ne, kas yra ta energija, ne, kodėl laimė, nelaimė, kur jis slypi, nu, vat, šitus dalykus neskleisim, ne dabar, ateikite kursą. Tai moters ir vyro skirtumai iš tikrųjų irgi labai svarbus dalykas, nes dažniausiai mes galvom, čia, aišku, dabar gali pasipildyti daug heiterių iš tikrųjų, bet iš tikrųjų vyrai tam tikrus dalykus daro, kitai priema tam. Tai vat mes ir atskleisim, kas yra vyras ir moteris žmogaus kūne. Čia bus visiškai kitoks aspektas, nes mes tikrai nepropaguojam, kad ten, reiškia, vyras ten ta kažkoks. Taip. Tas oloji, ne, bet yra tikrai tiesa. Ir jūs, nu, sužinosite. Tai tada mes visi vienodi kokiose gyvenimo srityse. Tai čia labiau apie ką mes kalbėsim. Nu, čia yra tai, kad kažkur mes esam vienodi visi, o reikia suprast, kur mes ne vienodi.
Ai. Tai mes turėsim palyginti okay. ir jūs gausit instrumentą suprasti. Čia aš vienodas ir su manim viskas gerai, o čia aš turiu išėti save. Nes, nu, vat, va šitie dalykai, nu, tai svarbiausia dalykai, kurio aš ieškojau irgi, tu irgi ieškojai, kurio tu čia. Taip, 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 tai faktas. Tai trys asmenybės tipai čia irgi bus be galo svarbu, realiai kaip identifikuoti save, kaip save atpažinti, nes iš tikrųjų, tai iš tikrųjų, kurie žmonės žinos, tai nežinos, kokie tie tipai, iš tikrųjų buvo net, gausiu, va, Taip. O čia bus aišku, gali save priskirti ir per tai save realizuoti. Būtent. Nes problema nelaimės yra kokia, tu darai tai, kas nėra skirta tau. Taip. Nu, tai yra problema. Būtent. Antras modulis bus labiau per tokį žmogaus formavimą, per aplinką, ką labai išskiriu iš tikrųjų, kas supa mus pačius, paskui bus tokia tam tikra emocinis va intelektas. Iš tikrųjų, vat, ką aš ir pastebėjau, kad, pavyzdžiui, mokykloje nu, nemoko to emocinio intelekto, žinai. Kol kas, bet žinok, pasikeis viskas. Tai, tikrai, jo, ir mes pakeisim, mes prisidėsim prie to, prie tos įtakos. Šiandien buvau sutikęs su tokia labai faina moterim, jinai irgi šitus dalykus tam tokiam, žinot, politiniam sluoksniai pramušinėja ir vat, išgirdau šiandien tokią puikią naujovę, kad tikriausiai valstybė, nu čia ne tema, bet nu, tegul, valstybė, nu kaip jau pusiau patvirtino, bet jo eina prie to ir aš manau, kad tai bus, galim bus mokinti vaikus namie. Aišku, bus su reikalavimo, reikės mokinti skaityti ir rašyti, bet tu galėsi netiduoti ten, kur tu nenori atiduoti tą vaiko ir galbūt pats susiimti. Bus reikalavimo, bus krepšelis, žinokit, pasaulio šviesėja. Aš irgi tikiuosi. Ir iš tikrųjų, mes irgi esam dalis to, ko prisidedam prie to. Iš tikrųjų, prasme, turinys, nežinau, paskaitos, seminarai. Nu, žinai, viskas absoliučiai. Tai. Nu, čia kelias, kurį reikia saiti, žinai. Čia kelias, kurį reikia saiti. Toliau. Tai antras modulis susidarys, pirmiausia, paliesime žmogaus psichiką realiai. Jo, pasigilinsim tenais, kas tai yra iš tikrųjų. Emocijos ir energija. Nu, čia irgi be galo. Kas tos emocijos, kokios jos, galbūt kaip su jomis valdytis. Ta prasme, bus labai irgi stiprų. Kas ta energija plumai, iš kur kyla, kodėl jos nėra. Nu, taip. Jo, viską tai atsakysim. Jo, jūs turėsit realius instrumentus, ką darysiu savimi vienu ar kitu momentu. Ir tai bus adekvatu. Taip, reikės mokintis, reikės taikyti. Negalvokite, kad jūs atsisėsit, gersit alų ten ir žiūrėsite, ką mes šešnekam ir taip paklausiau. Ne, reikia taikyti, reikia tai daryti, bet tai pakeis jūs, kaip pakeitė mane, kaip pakeitė tave, kaip nu, žmonės, kurie mokinasi. Jo, iš tikrųjų, žinai, aš skaitau vat, Robinsono knygą Antino ir žinai, ir jisai labai ten pirmose puslapėse gerai parašo, sako, aš jums suteiksiu įrankius, aš jums pasakysiu žinias ir jūs perskaitysit šitą knygą, bet turite įsiminti vieną dalyką, kad jūs, okei, perskaitysit vieną kartą knygą, galbūt antrą, bet jeigu jūs nesinaudosit įrankis ir netaikysit, niekas jūsų gyvenime nepasikeis. Taip. Taip. Tai mes bandom tokį minimizuoti, kad jums būtų lengviau. Mes darom tai gyvai online, tai tarp kitko čia irgi fainai, Evgenijus, nežinau, porą metų nedarė online gyvų mokymų, nes pas mane visgi įrašai, nes aš nekartuoju to pačio, tai čia dėka Urbiečio, kad ateis, mes dviese būsim. Taip pat jūs galėsite atsiųsti savo klausimus, tas, kas bus kurse, mes atsakysime tos klausimus, jis iš savo pusės, aš iš savo pusės, pamatysit du rakursų žmonių, nu tai tiesiog tai yra nu, tokia bomba, nu kaip visada, jeigu daryti, tai maksimaliai. Toliau mūsų aplinka, tai irgi be galo svarbi tema bus, kas mūsų supa, kaip galbūt pakeista aplinka, kaip įtakoja mūsų tą aplinką. Nu čia irgi yra labai svarbus dalykas. Aš per 6 mėnesius realiai 95% aplinkos visiškai pasikeitė, tiesiog visiškai pasikeitė, nes nu taip yra, tiesiog aš pradėjau eiti visiškai kitų keliu, man atsirado visiškai kitokie tikslai, aš visiškai kitaip se noriu realizuoti pas mane, visiškai kitokios vertybės ir susiformavo ir aš pamačiau, kad tie žmonės tiesiog yra su jais nepakeliui. Tai irgi šitą nei liūdėti, žinai, o realiai, nes nu, tai normalu, natūralu, jeigu tu buvai alaus mėgėjų klube ir dabar tu krepšinių mėgėjų klube ir alaus neateini, tai tu ir nebendrausiu su jais, nes nu, čia normalu. Jo, tai ir paskui dar šitą modulį paliesim, nuo ko priklauso mano gyvenimo rezultatai. Tai va, iš tikrųjų irgi labai svarbi tema, nes nuo ko pamai priklauso tie rezultatai, iš kur pamai, nes nu, kaip pasakyti, nu jeigu tu jūs esi... Jūs nustepsite, kad pasirodo rezultatas nepriklauso, kad jūs daug dirbat. Kad jūs turite diplomą, kad jūs esat geras, kad jūs esat vyras ar moteris, ar dar daug dalykų, kur dažnai mano, kad priklauso nuo to, o tai nuo to nepriklauso visiškai nieko ir jokie rezultatai. Ir bus įdomu labai išgirsti jums nuo ko iš tikrųjų. Ne, tai jo, nu, tasme, visiškai, va, irgi labai yra paradoksalu, kaip sako, dirb daug, taip nebevyksta šitam pasaulyje, ypač, va, 21 amžiuje taip nebevyksta. Tasme, milijonieriai arba tie, kurie labai daug uždirba, jie visą savo sistemas automatizuoja ir jie ką, kokias ten per dieną 10 minučių praleidžia prie savo verslo. Taip. Bet ką,
iš kur pasiūrės tie pinigai. Nes yra strategija, yra mąstymas, yra komandos, kur mes, nu, begalė daug dalykų, ta prasme, viską. Bet mes išvardinsim konkrečiai tuos dalykus, jūs galėsite juos susirašyti, jūs galėsite su jais padirbti, apmastyti, apsvarstyti, patikrinti, kai veikia, įsitikėti, kad tikrai, jeigu jūs taip gyvensite, taip darysite, tai jums atneš visiškai kitokį rezultatą. Jo, iš tikrųjų dar prie pirmo modulio pamiršau paminėti, dar iš tikrųjų bus tema kaip mokytis. Vat, iš tikrųjų irgi labai svarbus dalykas, nes, nu, kaip mokytis? Dabar klausimas, tipo, ką aš nemoku mokytis. Nu, iš dalies taip yra, nes aš, man labai žinai, kai žmonės, labai geras palyginimas, manau, kaip yra žmonės, kurie perskaito knygą dėl to, kad perskaityti, yra žmonės, kurie perskaito ir kažką pasiema iš jos. Taip. Tai tie žmonės similesni mokyti, žino kaip mokyti, žino kaip priimta informacija. Taip. O kitiems tiesiog permeta ir bum, ir kas iš to žinai. Tai vat mes irgi jo pasidalinsim, kaip tu mokinėsi, man irgi įdomu, kaip tu užfiksuoji informaciją, kaip veikia mūsų, aš papasakosiu, kaip veikia mūsų smegenys, kaip formuojamas neuroninės jungtys. Tiesiog bus, žino, toksai esminis, bet moksliškai ir visai statistiškai pagrįsti dalykai, kurie paprasta kalba, mūsų lietuvių, bet su akcentu, bet paprastai, kad būtų galima paaiškinti 5 metų vaiko. Aš taip mėgstu ir aš mėgstu, kada mane taip irgi mokina mano mokytojai. Jie nėra ten, žinot, kaip būna ten, jo tos frazės visokios, ten dėjo, kaip kam taip kalbėti. Turi būti viskas paprastai, bet kad galima būtų pritaikyti iš kart čia ir dabar. Jo, iš tikrųjų, Jevgenijus užbombarduos jūs savo statistikom iš tikrųjų, nes toks žmogus, biškai, prie skaičių mėgsta statistikas ir palyginimus. Nu, turi būti faktai realybė, o ne nuomonė, aš manau, reikėtų, turi būti faktai. Okay. Trečias modulis bus iš to, kad tenai susidės patirtis, pamokos ir gyvenimo tam tikra strategija iš tikrųjų. Patirtis, aplamai pakalbėsim, kas tai yra iš tikrųjų. Reikalingos, nereikalingos, geros, blogos, ar būtinos, ar nebūtinos. Iš tuos visus tarakonus, kurie galvoj sėdi, juos visus išnaikinsim, nes yra daug neteisingų suvokimų apie patirtis, apie tai, kas yra strategija. Nusivaizduokit, nugi galima, jūsų gyvenimas priklauso nuo jūsų strategijos. Taip. Ne nuo sėkmės, nesėkmės. Nu, vat šitą irgi čia labai svarbi tema. Jo, paskui pakalbėsim, kodėl vieniems, pavyzdžiui, sekasi, kai kuriems ne, nu, ta prasme, palyginsim iš tikrųjų. Jo, priežasis kokios. Jo. Paskui dar pasidalinsim, iš tikrųjų esu užsirašęs, kad pridėsim 10 klaidų, a ne pačia, 10... Taip, 10 dažniausiai daromų klaidų. 10 dažniausiai daromų klaidų iš tikrųjų irgi bus irgi tokia reikės bomba. Reikės padaryti sąrašiuką, tai reikės tavo pagalbą, žinai, ir aš atsakysiu, kodėl jos daromos. Sakim, klaida tai yra tada, kada tau nesigauna, kaip tu nori, bet iš tikrųjų tai klaida. Ir mes kartuojam, dėl ko kartuojam, viską pasakysiu, suprasite, būsite budrus, būsite atsargus, galėsite įvaldyti savo gyvenimą, savo polgius ir atitinkamai pasieksite didesnį rezultatą. Ja. Ir ketvirtą modulį irgi labai taip gerusmingai iš tikrųjų užbaigsim, nes jisai labai bus daug susijęs realiai. Kaip tu gali pakeisti pasaulį, kaip tu gali atrakinti savo tą begalinį potencialą ir kaip save realizuoti gali per tam tikras veiklas, per tam tikrus užsiėmimus, yra irgi be galo... Kas yra tavo talentas? Jo. O aš pasakysiu konkrečiai ir niekas negalės pasiginčyti, kad taip nėra. Jūs visi sutiksit. Nu, kas, aišku, ateis mokintis. Nu, ir aišku, didžiausias bonusas tai, kad jūs galėsite ateiti į eterį ir užduoti mums klausimą. Tai yra eterį, nes mes darysime tai online. Jūs galėsite prisijungti iš bet kokio pasaulio taško, pas mane ten iš Australijos, nuo Zelandijos, nuo Kinijos, ten iš visur. Tai jūs galėsite prisijungti, patogių laikų, tai vyks antradienį, ketvirtadienį, 8 vakaro Lietuvos laikų, Vilniaus laikų, turbūt taip reikia sakyti. Ir, nu, ir tai pakeis jūsų gyvenimą. Jo, iš tikrųjų, nu, realiai, aš nežinau. Nežinau, ar va tokia galimybė kažkur, nu, dabar aš nežinau, ar Lietuvoje kažkas tai daro, kad aš galėtum online, žinai, prisijungti realiai, kai va tuo vyksta, žinai, užduot klausimus. Kad... Nu, dabar, nu, nežinau, tokiu pobūdžiu testinių mokymų nedaro, testinių mokymus daro, yra keletą labai fainų žmonių, nereklamuosiu, aš jas pažįstu, keletą tik tai, o tokių nedaro, nes, nu, reikia suprasti, kad kai tu mokini, mes kalbėjom su ten diskutavom, aš čia irgi, va, ruošėmės pristatyti jums. Viskas, kai visada gyva, nepasiruošta, reikia šis nardais nebėga, žinai, kaip būna, nu, nepasiruoši, vedai, nepasižiūri. Ir sakau, yra, kai tu mokini žmogų, tu prisijimi atsakomybę už rezultatą. Ant tiek, kiek tu gali prisimti be abejo, nes jeigu jis nieko nedaro, tai... Bet iš esmės, ir todėl labai žmonės bijo testinius mokymus, labai lengva pakalbėti valandą, pusvalandį, ho, a tu prisimk. O tu sukurk sistemą. Aš visą gyvenimą kūriau sistemas. Aš ten 16, nuo 14 metų pradėjau dirbti, 17 metų pradėjau daryti verslų savo, tai yra savarankiškai keliau daryti. Yra, aš kurdavau sistemas. Aš moku sukurti algoritmus, per kuriuos jūs praeidami, jeigu nepažeisit tvarkos,
nesakysit, šitą pamoką įdomi, šitą neįdomi. Ne, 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 ne. Viskas sudėta tam tikra seka, kad įeitų pas jūs čia. Jeigu dar jūs taikysit, jūs padidinsit savo šansus pasikeisti, tap sėkmingų 100 kartų, jeigu taikysit. Dar jeigu jūsų aplinka, nu mes viskas susakysim, ko reikia. Mes tą aplinką būsim su jumis online. Aš tai, kas yra online'as. Kad jūs 2 kartus per savaitę, po 2 valandas atsisėsite ir jūs būsite to aplinkoje tarp mūsų, kurie masto pozityviai, kūrybiškai, kūrė sistemos, keičia pasaulį, įtakuoja. Nu ir yra, aš manau, kad mes stengiamės būti šviesų. Stengiamės. Tai. Žinai, to šviesos visada trūksta, žinai. Tai. Bet aš manau, kad mes vis tik einam link ten. Šliaužiam, bėgam, einam, dantimis įsikabinam. Žinai, mes norime, kaip sako toks vienas irgi, sako, šviesam kambarį būti, ne tamsiam. Yra kas nori būti tamsiam, ja. Tegul būna, mes šviesiam. Nu ir išvies, tai yra unikali galimybė tiesiog būti, kaip ir sakom, tarp bendraminčių ir realiai galbūt užmėgsit ir kokį kontaktą mokymų metu, pavyzdžiui, vis tiek bendra grupė bus žmonių, ta prasme visi kur nori. Mes padarysim būtinai gyvą kokią nors, būtinai, jo, kas praeis kursus, mes padarysime gyvą, gal padarysime tegu vasarą, ne, čia vidury vasaros, gal padarysim kokią išvyką, pabendrausiu, susipažint, aš taip stengiuosi daryti, aš savo ir kitose mokymuose, darau stovyklas, yra, nes tokių žmonių kaip jūs, kurie žiūri mus, kurie ateina mokintis, labai trūksta. Jų labai trūksta, jų labai reikia, būtinai prisijunkite, nu, nežinau dar ką pasakyti. Jo, bet mes iš tikrųjų gal dar galime mailų paprašyti, kad realiai mes galėsim išsiužinai kažką. Ne, tai draugai, apačioje po video yra kontaktinė forma. Palikite savo telefoną, paštą, vardą, pavardę ir mes atsiusime visą informaciją, modelių tiemos, kainą, pranešime, kada vyks. Ir nu, tiesiog paruošime jums visom ir jūs galėsite nuspręsti, kad tikrai tai verta ateiti, duosime garantijas, tas pačias 2 pirmų pamokų grąžinimo garantiją. Jeigu jūs pamatysite, pažiūrėsite pirmas 2 pamokas, sakysite, tai ne man, ko aš abejoju, mes grąžinsim 100% pinigus. Viskas. Nu ir aišku, laukia ten visokių surprizų. Duosime jums papildomai video, uždarų, atvirų, tie, kurie padės jums dar papildomai tarp tų pamokų tarpą kažką pasimokinti. Ką mes dar sakėm, 4 testus padarysime ten viduj. Tarkim, kad jūs galėtumėte save patestuoti, suprasti, kokia jūsų psichotipas, kokia jūsų asmenybė, taip pat reikia suvokti apie save, nes kai tu žinai, kas tu žinai, kaip save nu, pritaikyti, ne, realizuoti šiame gyvenime. Žodžiu, bus linksma, prasminga, nu ir dėka urbiečio labai pigų. Nes pas mane tokių kainų nėra, bet jaunimui, okei. Okay. Okay. Jo, ir aš dar nusai, žinau, kaip pridėsiu, aš dabar naują tokią PDF knygutį irgi išleisiu, dar ir PDF knygutį atiduosiu visiškai nemokamai. Tarp, ne, viskas bus bendras komplektas. Jo, bus labai bomba. Bus krūtai. Tai ką, tiesiog viską užpildom tada. Jo, apačioje formą užpildykit, susisieksim su jumis. Jo, ir būtinai pavadinimą dar parašykit. Jo, parašykit, draugai, taip. Kaip jūs manote, turėtų tas kursas susivadinti, mes kažkur įsirinksim tikriausia, gerai? Ačiū, padėkit mums, kartu kūrėme mes šviesesnį rytoj. Ačiū, vai, iki. Ačiū, iki.